Įprasta prabanga nebėra tokia savaime suprantama, kaip mums atrodė. Taip, šiuo metu iš tikrųjų Rusija iš dujų uždirba kur kas daugiau, negu jas pardavinėdama kaip anksčiau. Dabar palyginus nedaug dujų parduoda Rusija vakarams, bet pelnai Rusijos tapo gerokai didesni vien nuo dujų. Na, va toks paradoksas, kažkoks toks keistas, kaip pasakytų kreivys algoritmas. Tačiau žmonės turi taupyti, ir ne tik Vokietijoje, ir Lietuvoje turi taupyti žmonės. Ir aš tai pavadinčiau žaliaja filosofija. Kaip reikėtų žmonėms taupyti? Jūs girdėjot, kad žmonės, na, dar kažkaip jie vis, na, iki galo netaupo, taip kaip turėtų taupyti, ir aiškiai per dažnai prausiasi, pavyzdžiui, dušuose ar voniose, murkdosi. Per dažnai. Iš principo, jeigu mes remsimės žaliaja filosofija, be dušo iš viso galima apsieiti. Kaip yra žalioji energetika, taip gali būti žaliasis taupimas ir žalioji higiena. Praustis galima balutėje, prūdė, upėje, po lietumi, žiemą puikiausiai ir labai sveika, su sniegu galima mazgotis. Galų gale yra seilės, su seilėm galima. Su seilėm taip pat galima apsiprausti kaip kačiukui. Taip kad aš tik norėjau atkreipti dėmesį. Atsiliepsiu. Klausau. Hi.